Арбузы, кача дарай. Никош не дару. А покача своёе. Аж твоёе, оно бы и сагусь вдалик. Ты кокю? Да попасокок. Аж нарик изгорсеть, аж нарик, а по меня изгирту веса Лietuva. Ой, ты жинок, ой, ты там лабы рекет посистенкт арбузы. Нес. Ну, бендрай, то прайда карда, кай побестей, тай пет веса жиноя веса группе. Tai jeigu nori, kad visą Lietuvą sužinotų, tai reikės pasistengti. Tai aš pasistengsiu, susikaupsiu jau stipriai tada. Gerai, užvalgyti kažką. Neleidžia auklėtojo valgyti daugiau. Sako, jeigu tu arbūzai dar valgysi, tai sproks ir aptaškysi sieną. O sako, dabar nėra pinigų pas valstybę daryti remontą, todėl neduoda man valgyti daugiau. Tai to geriau arbūzai nesprok tada, nes tu šūdais aptaškysi visas darželio sienas. Bet užtat visi išgirs. Bet kaip tu sproksi, tai tu mums praneš, kad mes galėtumėm pasitraukti per saugų atstumą bent. Taip. Ne, manęs dar niekas nepabėgo. Mes galėtumėm. Arbūzai, to arbūzai.